Labą dieną. Man labai malonu čia būti ir matyti tiek daug veidų ir pažįstamų ir nematytų ir išgirsti apie tokias puikias menininkės fotografės. Aš kalbėsiu lietuviškai tiesiog dėl to, kad tai bus man lengviau ir tikiuosi, kad vertimas bus aiškus. Kalbėsiu apie kultūristės, tai yra anoniminė meno aktyvisčių grupė, kuri kovoja prieš simbolinės galios vertikales, simbolinės ir institucinės, muziejus, galerijas, taip pat paminklus. Ilgą laiką ta grupė skelbėsi anoniminė, kol pagaliau paaiškėjo, kad Lietuvoje anoniminiai tik tai alkoholikai, bet ir tie prisistato vardu. Taigi aš esu Laima, kultūristė, bet tikrai nesu vienintelė, jų yra daug. Nuo 2005 metų įvairiose akcijose ir instaliacijose ir aktyvistiniuose veiksmuose dalyvavo daugiau moterų ir vyrų negu dažname lietuviškame mitinge. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl tos kultūristės susibūrė, ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl jos yra anoniminės. Ne dėl to, kad bijotų, o dėl to, kad pasklistų plačiai, kad potencialiai kiekviena galėtų pasakyti, aš esu kultūristė, nes kaip mes turim tokį šūkį, jeigu tu nesi su mumis, tu viena iš mūsų. Taigi, kaip šita mūsų praktika yra susijusi su fotografija? Mes nesame fotografės, bet dirbame su fotografija. Ir iš projektų atrinkau tuos, kuriuose su ta fotografija dirbama skirtingais būdais. Vienas iš tokių svarbiausių būdų tai yra misapropriacija. Ar jūs nieko nenori daryti? Misapropriacija tai tokia moteriška apropriacija. Moteriška sąmoningai kvestionuojanti lytiškumo ribas, apverčianti tą apropriaciją aukštyn kojomis. Čia referuojama į tą mis. Ir kartu tai yra mis kaip klaidinga apropriacija. Kažkas su jie yra ne taip, kažkaip ne taip ta apropriacija veikia, negu mes esame įpratę. Ir kaip pavyzdys yra ankstyvas darbas, būtent misapropriacija Kaune, kai kregždučių motyvas iš Nacionalinės dailės galerijos skulptūros, čia matote Mikėno prie galerijos, buvo primontuotas prie skulptūros Kaune ir pavertė vyro figūrą alegorinę figūrą. Nes paprastai vyras yra universalumo simbolis, bet kai jisai gavo irgi kažkokį tai, reiškia, savo ženklą, tai jisai taip pat tapo tokia dalinė simbolinė figūra. Tos misapropriacijos buvo kūriamos Kauno tekstilės bienalei ir buvo pasirinkta tokia medžiaga dengiamoji remontuojamų pastatų ir paskelbta, kad visi šitie pastatai su tom medžiagom tai yra kultūriščių tekstilės kūrinys. Ir fotografijos su šitais uždengtais pastatais buvo eksponuojamos Kauno architektų namuose.
Ta mintis apie uždengtą pastatą kilo iš dalies mąstant apie tas galios vertikales, kurios yra užvaldžiusios mūsų viešąją erdvę ir nors esame 21 amžiuje, bet dar ir šiandien reikia kažkokių tokių paminklų, kurie iškiltų virš minios ir kažką mums aiškintų ir mokytų. Tai kultūriščių buvo tokia mintis, kad reiktų visus tuos paminklus sudėti į kojinę. Ir tas plakatas Vilnius tavo kojinėje iš dalies ir nulėmė tą požiūrį, kad galima vis dėlto apsaugoti tą viešą erdvę. Galbūt tas vertikalės reikia uždengti, kaip tą dengiamąją medžiagą uždengiame pastatus. Kitas kultūriščių projektas buvo Vilnius ir Varšuva kultūros mainai. Ir čia buvo pagrindinė mintis tokia. Mes įsivaizduojame miestus kaip ganėtinai tokius savarankiškus, nors ir daugiasluoksnius organizmus, o vis dėlto jie yra žymiai sudėtingesni. Ir kaip pavyzdžiui kalbama apie Vilnių, tai dažnai prisimenama, kad 20 amžiaus pradžioje dauguma jo gyventojų buvo ne lietuviai, o lenkai, žydai, baltarusiai. Ir kad šitos įtakos visame mieste yra. Ir kai mus pakvietė iš Zachentos galerijos dalyvauti projekte Kitas miestas, kitas gyvenimas, pagalvojom, kad įdomiausia būtų pasižiūrėti, ką Varšuvoje rastume susijusio su Vilniumi ir ką Vilniuje rastume susijusio su Varšuva. Ir čia prasidėjo toksai, kaip sakant, miestų tyrimas. Pirmiausia, paaiškėjo žinoma, kad mes turime tą bendrą poetą, dar čia ir baltarusiai įsijungtų, Adomą Mickevičių, Adam Mickevič, kuris rašė lenkiškai Lietuva, tėvynė mano brangesnė už sveikatą, Litva, Očizna moja jeste šiek zdrovi. Ir čia, man atrodo, toksai yra labai svarbus momentas. Lenkiškai pasakoma, kad Lietuva yra tėvynė, galvojant apie didžiąją kunigaikštystę. Ir tas, reiškia, daugiabalsiškumo momentas yra svarbus. Nebereikalo galima prisiminti, kad Vilniuje 20 amžiaus pradžioje mokėsi Michailas Bachtinas. Ir jo tyrinėtojai teigia, kad būtent Vilniaus ta heteroglosija, tai yra kultūrų, religijų luomų mišrainė, mišinys, ir įkvėpė jo teorijas. Taigi mes pagalvojom padaryti tokią savotišką heteroglosiją. Taigi, čia yra Adomas Mickevičius Vilniuje ir Adomas Mickevičius Varšuvoje. Tiesiog ėjome žiūrėti. Yra undinėlė, kur yra šiaip Varšuvos simbolis, čia yra Vilniuje. Sirenka. Tada tokie atlantai Vilniuje ir atlantai Varšuvoje. Ir svarbiausia yra Varšuvos gatvė Vilniuje ir Vilniaus gatvė Varšuvoje. Taigi pagalvojom, kad tas gatves irgi reikėtų savotiškai sukeisti. Ir tada išfotografavome abi gatves, pradėjome ieškoti, ką galima juose rasti bendrą. Paaiškėjo žinoma, kad Vilniaus gatvė Varšuvoje yra žymiai tokia, sakytume, šventesnė, ten daugiau visokių koplytėlių. Vilniuje šiuo atveju balandinė, tik tai kažkokia šventoji dvasia. Bet užtat Varšuvos gatvė Vilniuje prasideda nuo kapinių, nuo ten, kur palaidota Pilsudskio motina, garsaus Lenkų karvedžio ir jo širdis. Čia yra tas antkapis. O Lenkijoje ta Vilniaus, sakytume, sritis, ta dalis prasideda nuo geležinkelio stoties ir kartu tokio prekybos centro. Taip pat ten kieme netoli to prekybos centro yra puiki parduotuvė, primenanti tos tarybinius laikus iš kioskelių, toks Pasas Švilenski.
Taigi šitoje parduotuvėje mes ir nusprendėme padaryti tų lenkiškų ir lietuviškų, tai Varšuvos ir Vilniaus fotografijų parodą. Štai kaip jie atrodė. Tiesiog tai buvo iškabintos fotografijos ant vitrinų toje parduotuvėje. Čia taip pat Aušros vartų Marijų 9 ant religinių prekių parduotuvės. Ir kartu, kad būtų aiškiau, kas čia įvyko, buvo sukeisti kultūriniai objektai žemėlapiuose, tai yra į Vilniaus žemėlapį suklijuoti Varšuvos bažnyčios, paminklai ir panašiai į atitinkamas vietas, pavyzdžiui, Jonos bažnyčia, ir į Varšuvą suklijuoti vilnietiški paminklai. Jie taip pat buvo eksponuoti. Galiausiai tame pasaže įvyko pankroko grupės Zimbabvė koncertas, ir dainos buvo lenkiškos, lietuviškos ir angliškos, ir vietos gyventojai labai džiaugiasi. Tada kitas tyrimų pagristas kultūriščių kūrinys yra pogrindžio antropologija. Jisai kilo iš to, kad dažnai mes keliaujame poilsiauti į Nidą, bet nematome, kaip gyvena vasarą vietos gyventojai. Ogi jie paprastai išnuomoja savo namus ir butus ir sulenda į rūsiukus, į palėpes, į garažus, išsikelia kažkur. Ir man parūpo pasižiūrėti, kokia yra ta nematoma Nida, dokumentuoti. Taigi mes išsiruošiam į tos rūselius, į tos visokius palėpes, sugrūstus garažus ir malkinės. Ir čia vat rūsys yra, čia yra rūsys, čia vėlgi yra rūsio fragmentas, netgi paveikslas jame yra. Čia tokiam mažam kambarėlį irgi Rusija gyvena, čia matote langas yra apačioje, gražus prie. Čia visoje Neringoje, čia netgi vat vaikų žaidimo aikštelė garaže. Tai kartu ir tokia labai įdomi architektūros tokios pačių žmonių pasidarytos studija. Ir šitos fotografijos buvo eksponuojamos šviesdėžėse, pabrėžiant, kad būtent šviesa sukonstruoja šitą erdvę, panaudojant vietos baldus tam tikros sovietmečio stilistikos. Taip ta ekspozicija savotiškai atspindėjo ir tam tikrą laikmečio tradiciją. Ir dar buvo tai eksponuojama požeminėme Rūsyje, kur irgi pogrindžio antropologijai buvo kažkaip tinkama vieta. Ir dabar noriu pristatyti naujausią kultūriščių kūrinį, kuris vadinasi Eglė Žalčių karalienėmis apropriacija. Ir tai yra tyrinėjimas mito ir vienos garsios lietuvių poetės biografijos fotografinėmis ir performanso priemonėmis. Taigi, čia matote Roberto Antino skulptūrą Eglė Žalčių karalienė, sukurta 58 metais, viena iš svarbiausių tokių per visą sąjungą nuskambėjusių darbų, kuris labai tokia erotiška moterį rodo. O legenda yra tokia, kad Eglė kartu su savo 2 seserimis nuėjo maudytis prie jūros ir kai jos išlipo, Eglės marškinių rankovėje buvo įsirengęs žaltys. Ir tik tai gavęs pažadą, kad Eglė už jo tekės, jisai išliaužė ir paskui visa Žalčių kariauna atėjo jau tos savo nuotaikos, jos bandė apgauti, bet vis dėlto nepavyko ir Eglė ištekėjo už to Žalčio, gyveno jūros dugne rūmuose, kol galų gale sugalvojo, kad norėtų aplankyti namus ir išsiprašė vyrą išeiti, gavusi 3 neįveikiamus darbus, kuriuos padėjo įveikti raganą. Ir parėjusi į gimtinę, ji ilgai ten šventė, bet jos broliai, jos 12 brolių, norėjo iš tikrųjų ją kažkaip sulaikyti namuose. Todėl pradėjo kvosti vaikus, iš pradžių vyriausią sūnų, paskui 2 jaunesnius, kurie nieko nepasakė. Tada iškvotė vis dėlto dukterį, Drebulę,
kuri pasakė slaptažodį, kaip pakviesti tą tėvą. Ir čia šita pasaka, jinai yra labai populiari Lietuvoje, yra daugybė sukurta įvairiausių kūrinių ir knygų, ir baletų, ir filmų. Bet dabar jos reikšmė yra labai įdomi, todėl kad viena vertus atrodo, kad ta eglė, kaip, jinai tokia lik ir tradicinė, bet pavyzdžiui Vytautas Kavolis mano, kad jinai yra novatorė, nes jinai sujungia tą šiuolaikinę kasdienę sferą ir sakralinę sferą. Taip pat čia tęsiama tradicija, kad drebulė yra ta moteris išdavikė. O vis dėlto nedaug kas klausia apie tos 12 brolių, kurie iš tikrųjų tos vaikus kankino. Ir galų gale nuėję iškvotę tą vardą, nuėję prie jūros užkapojo dalgiais Žilviną. Taigi čia yra ta prievarta, apie kurią nelabai kažkas kalba. Dar yra mokslininkės Violetos Kellertas interpretacija, kad žalčiui išliaužimas į rankovę iš tiesų reiškia, kad eglė veikiausiai buvo išprievartauta. Taigi čia tokia yra sudėtinga situacija, kuri vaizduojama kaip labai romantiška, bet yra žymiai sudėtingesnė. Ir mūsų buvo noras pasižiūrėti į šitą mitą per vienos lietuvių poetės, kuri taip pat laikoma išdavikė biografiją, tai yra sudėti jos biografiją ir tą pasaką. Čia matote eglę, kuri yra nuskanuota fotogrametrijos būdu. Ir fotogrametrija tai yra, kai keliais sluoksniais aplinkui daugybę padarai kadrų ir tada sukuri tokį 3D vaizdą, kurį aš parodysiu pabaigoje kaip tokį filmą. Ir tie visi vaizdai sudėti į tokias fotografijas, į senus atvirukus. Taip pat buvo sukurti tokie diskursyvūs objektai, su tuo susiję skulptūra ir kažkoksai žalčio motyvas, nes arba knygos apjuostos virve vėlgi pažinimo simbolika žalčio ir pažinimo medžio. Ir Eglė Žalčių karalienė tai yra tokia pasaka, kuri iš tikrųjų atsirado veikiausiai Indijoje, bet keliavo per Ukrainą ir Rusiją ir Kazachstaną, kol pasiekė Baltijos šalis ir yra skirtingi variantai visose šitose šalyse, taip pat Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje. Ir štai yra 6 tomai tyrimų apie šitą pasaką ir įvairių pasakų. O lietuvių poetė Salomėja Nėris kaip tik parašė, sueiliavo visą šitą pasaką Eglė Žalčių karalienė. Taigi mes pasižiūrėjom, kaip jinai savotiškai nuspėjo savo likimą šitoje pasakoje, savo tremtį per karą 41-45. Jinai buvo labai kontroversiška figūra, todėl kad jinai buvo viena iš tų, kuri pasirašė Lietuvos prijungimo prie Sovietų Sąjungos deklaraciją. Taigi buvo laikoma daugeliu išdavikė, nors kartu yra puikiai poetė ir žmonės iki šiol apie ją ginčijasi. Čia jos yra knyga. Ir mes kartu su visa šita biografiją padarėm tokį performansą, kur paraleliai skaitėme Eglę Žalčių karalienę, tiksliau klausėmės, ir paraleliai kalbėjome apie Salomėjos Nėries gyvenimą, svarbius faktus iš jos gyvenimo. Čia matote, eina 3 performerės su raudonais kaspinais, kaip su ta raudona banga, kuri atplaukia, kai Žilvinas yra išduotas ir atplaukia raudona kraujo banga. Ir daugybė visokių mitologinių motyvų apie 12 brolių ir kartu susijęjant su Neringos peizažu. Štai pavyzdžiui, čia yra buvusi sklandymo mokykla. Matote toksai kaip ir lėktuvas. Ir toje vietoje, kur yra lėktuvas, mes taip pat kalbame apie Salomėją Nėrį, kaip jinai, reiškia, serganti buvo išgabenta į Maskvą, nes iš karto po karo jinai susirgo labai stipriai ir numirė nuo vėžių. Daug kas mano, kad graužiama kalties.
Ir pabaigoje tas performansas pasibaigė tokiu krikštų nešimu, o krikštai yra senoviniai lietuviški paminklai, kurie irgi savotiškai turi tam tikrą sąryšį su pagonybė, todėl kad vyrams buvo tie krikštai drožiami iš, taip sakant, vyriškų medžių, kaip ąžuolas, uosis, beržas, o moterims iš liepos, drebulės, eglės ir panašiai. O pabaigoje, reiškia, eglė, sužinojusi, kad jos vaikai, tiksliau drebulė, išdavė tėvą, tuos vaikus pavertė medžiais. Tai taigi čia yra savotiškai toksai pavertimo į medžius momentas. Tai šitas ilgas pasakojimas dabar gal geriau susipras, kai jau pamatysime, čia truputį reikėjo to konteksto, bet šitą filmą, kuris ir buvo... Čia 2 minutės. Kaip padidinti? Čia yra Salomėja Nėris. Trys žvejo dukros. Ir tai yra lietuviškos skulptūros iš Pajūrio. Čia yra skulptorės moters Zuzanos Pranaitytės. Manoma, kad jinai slapta čia norėjo pavaizduoti Baltijos šalis, kurios laukia išgelbėjimo iš vakarų. Muziką sukūrė Sheep Got Waxed muzikantas. O čia skulptorės Dalios Matulaitės skulptūra Neringa, pagal legendą milžinė, kuri perneždavo laivus per jūrą, audros ištiktus. Ir 12 brolių, vėlgi Dalios Matulaitės skulptūra. Ir čia vat, kaip fotografija, ta 3 dimensijų, ta fotogrametrija santykiauja su ta senąja fotografija, kuri buvo naudota laiškams. Toksai, reiškia, visiškai kitas santykis. Tai ačiū.